Šveicarijoje esame lankęsi ne kartą, tačiau pietinėje, taip vadinamoje itališkoje dalyje, dar neteko būti, nors apie tos dalies gamtos grožį jau esame girdėję. Nuvažiavę apie 840 km, pernakvojame jaukiame Čebnicos miestelėje prie Vokietijos sienos. Sekantis mūsų kelionės tikslas – Bambergas, kuris įtrauktas į UNESCO pasaulinio paveldo sąrašą. Miestas randasi pietryčių Vokietijoje, Bavarijoje ir įsikūręs prie Regnicos upės ant 7 kalvų, kaip ir Roma, dėl viduramžiais dar vadintas Vokiečių Roma. Pirmiausia, jis mus domino tuo, kad tai vienas iš nedaugelio senųjų Vokietijos miestų, kuris visiškai nenukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą ir pilnai išsaugojo savo senąją architektūrą. Be to, Antrojo pasaulinio karo metu ir po jo Bamberge gyveno daug lietuvių pabėgėlių. Čia veikė lietuvių švietimo įstaigos, buvo leidžiama lietuviška spauda, vyko kultūrinė veikla. Bamberge gyvena apie 75 000 gyventojų. Čia buvo išspausdinta pirmoji knyga vokiečių kalba. Matome senąją miesto rotušę, kuri buvo pastatyta gotikiniu stiliumi ant dirbtinės salos daugiau nei prieš 600 metų. Viduramžiais upė dalino teritoriją į 2 dalis, priklausančias vyskupijai ir miestelėnams. Dėl jų nuolat kildavo ginčai. Siekiant kompromiso ir buvo supilta sala, ant kurios pastatyta rotušė. Vėliau ji buvo perstatoma su baroko ir rokoko elementais. Šiuo metu viduje įrengtas muziejus, kur eksponuojama turtinga porceliano kolekcija. Toliau atsiveria vaizdas į taip vadinamąją Bambergo mažąją Veneciją. Kažkada čia buvo žvejų kaimelis. Čia nėra šaligatvių ir krantinių, o namų lodžijos ir balkonai skęsta gėlėse. Atėjome prie Švento Petro ir Švento Jurgio katedros, kuri veikia jau daugiau negu 1000 metų. Joje ilsisi daug žymių žmonių, taip pat ir vienintelio popiežiaus palaidoto Vokietijoje Klemenso II palaikai. Atsisveikinę su Bambergu, vykstame link Austrijos prie Bodeno ežero. Lietingas oras šiek tiek pakoregavo mūsų planus, todėl pernakvoję netoli Bodeno pasukome į Bavarijos pietuose esantį nedidelį Füsseno miestelį. Jo įžymybės Neuschwansteino ir Hohenschwangau pilis. Pastarąją dabar ir matome. Ši pilis buvo ne kartą apgriauta ir pakeitusi ne vieną šeimininką, kol galiausiai perėjo Bavarijos karaliaus Maksimilijano II nuosavybėn. Jis atkūrė buvusį gotikinį pilies fasadą ir padarė ją gyvenamą.
lietus vis dar nesibaigė, tai rodo ir nuo kalnų tekantis upeliai. O čia Neuschwansteino pilis, kurią dabar einame apžiūrėti. Apačioje matyti vienas švariausių pietų Vokietijoje Forgensee ežeras ir prie jo prisiglaudęs Švangau kaimelis. Neuschwansteino pilis – viena populiariausių ir turistų lankomiausia pilis Vokietijoje. Ją 1869 metais pradėjo statyti tuometinis Bavarijos karalius Liudvikas II. Įkvėptas padavimų ir Richardo Wagnerio operų, įkūnijančių vokiečių legendas, Liudvikas projektavo buveinę su bokštais, smailais bokšteliais ir net dirbtinė uola. Deja, pilimi jis tepasidžiaugė 172 dienas. Jam mirus 1886 metais pilis vis dar nebuvo baigta. Galutinai darbai buvo atlikti 1899 metais. Nuo to laiko jį traukė turistus iš viso pasaulio. Dabar esame ant vadinamojo Marijos tilto, iš kur atsiveria nuostabus vaizdas į pilį ir gražias Alpių apylinkės. Tiltas pastatytas 92 metrų aukštyje per Pelato tarpeklį, virš 45 metrų krioklio ir pavadintas Liudviko II motinos Marijos Frederikos garbei. Sako, kad karalienės sūnus Liudvikas II naktį liepdavęs visuose pilies kambariuose uždegti šviesas ir vienas vykdavo jie pasigrožėti nuo šio tilto. Čia mes jau Tirolyje, Austrijos Alpėse. Trumpam sustojame pasigrožėti vaizdais prie Blindsee ežero, kuris randasi 1 kilometro aukštyje virš jūros lygio. Dar už poros valandų įvažiavome į Šveicariją, šalia Lichtenšteino, į kurį nusprendėme nevažiuoti, nes ten jau esame neseniai lankėsi. Mūsų artimiausias kelionės tikslas – Bellinzona, Šveicarijos miestas pietrytinėje jos dalyje, netoli Italijos pasienio, Ticino kantono sostinė. Ir štai mes Bellinzonoje. Pirmiausia, miestas įdomus tuo, kad jame randasi 3 pilis, įtrauktos į UNESCO paveldo sąrašą. Priėjome miesto rotušę su bokšto laikrodžiu, kuri pastatyta palyginti neseniai, 1929 metais senosios rotušės vietoje. Vyriausybės aikštė, jos kairėje miesto savivaldybės pastatas.
oficiali Ticino kantono kalba italų. Paminklas Belinzono gyventojams žuvusiems pirmajame ir antrajame pasauliniuose karuose su nurodytomis konkrečiomis pavardėmis. Dabar esame Kolegijos aikštėje, pačiame senamiesčio centre. Tai Šventųjų Petro ir Stepono bažnyčia, pastatyta ir baigta 16 amžiuje. Ant pastato fasado įžymybės išgarsinusios Italiją. Priėjome Piazza del Sole, pažodžiu išvertus Saulės aikštę. Kairėje matyti miesto gynybinės sienos likučiai. Prieš mus Castelgrande pilis. Tolumoje matosi snieguota 2 km 730 m aukščio Vizanijo kalno viršūnė. Pilies vidun veda platus įėjimas su gynybinė siena. Pakilus į viršų gerai matyti ir kitos dvi pilis – Montebello ir kiek toliau Sasso Corbaro. Kadangi Belinzona visada buvo strategiškai svarbi vietovė Alpėse, Castelgrande pilis ne kartą buvo apgulta ir ėjo iš rankų į rankas. Joje yra du pagrindiniai bokštai – baltasis ir juodasis, 27 ir 28 metrų aukščio. Nuo pat Romos imperijos laikų nuolat keitėsi jos šeimininkai, kol pagaliau 1803 metais jį galutinai atiteko Šveicarijos konfederacijai. Pilis iškilusi 50 metrų virš miesto. Iš jos gerai matyti miestą supantis San Gotardo kalnų masyvas. Palikę Belinzoną, pasukome link Locarno. Pakeliui esančiame turizmo informacijos centre mums patarė būtinai aplankyti, kaip jie sakė, idilišką Verzaskos upės slėnį, ką dabar ir darome. Pirmiausia pasiekėme Vogorno ežerą. Šis 2 km ilgio ežeras susiformavo 1965 metais užtvenkus iš kalnų tekančią Verzaskos upę. Užtvankos aukštis 220 metrų, ilgis 380 metrų. Vandens lygis ežere labai svyruoja, priklausomai nuo sezono, ir šiuo metu yra vienas žemiausių.
Toliau kelias vingiuoja aukštyn į kalnus šalia Verzaska upės. Tai 30 km kalnų upė, kur išteka kalnuose maždaug 2 km 800 metrų aukštyje. Teka slėnių žemyn iki pat užtvankos. Upė garsėja krištolo skaidrumo vandeniu, turinčių smaragdų atspalvį, įvairiaspalviais akmenimis, dengiančiais jos dugną ir nuostabiais gamtovaizdžiais. Jos slėnyje vyrauja Viduržemio jūros augmenija. Čia įsikūrė 8 kaimai, kuriuose gyvena apie 3200 gyventojų. Išsidriekusi pačiame Šveicarijos Alpių centre, Verzaska laikoma viena gražiausių upių Europoje. Daugelį metų tekėdama per uolas, upė išgriaužė juose natūralias įdubas, kurios vasarą tapo mėgstamomis plaukiojimo vietomis. Šis akmeninis pėsčiųjų tiltas pastatytas prieš 400 metų ant senovės romėnų tilto ir vadinasi Ponte dei Salti arba šuolio tiltas. Nuo jo, kaip ir nuo šalia esančių uolų, mėgstantys maudytis ir nardyti, šokinėja į vandenį, kurio temperatūra beje net šilčiausių metų neviršija 10 laipsnių. Atrodytų, toks tyras vanduo turėtų būti rojus žuvims, bet dėl neaiškių priežasčių čia nėra nei jų, nei vandens augmenijos. Pravažiavę Loverteco vietovę, patenkame į Brionę kaimelį. Jo centre Šventosios Angelų Marijos bažnyčia, pastatyta 13 amžiuje. Kaimelyje yra 282 gyvenamieji pastatai ir gyvena 175 gyventojai. Gražų pakelės gamtovaizdį pagyvina nuo kalnų krintantis didesni ar mažesni kriokliai. Atvažiavome į Frasco kaimelį. Tai San Bernardo d'Aosta kryžiaus formos katalikų bažnyčia, pastatyta 14 amžiuje. Šalia bažnyčios kaimelio kapinaitės. Apie vietos gyventojų religingumą liudija visame kelyje sutinkamos koplytėlės. Atvykome į Sononijo.
Tai paskutinis aukščiausiai esantis Verzaskos slėnio kaimas. Jis žinomas savo namudiniais gaminiais, ypač medžio drožiniais ir natūraliais gamtiniais dažais dažyta vilna. Priėjome Šventos Marijos Loreto parapijinę bažnyčią, veikiančią nuo 16 amžiaus. Sako, kai kurie namai pastatyti iš akmenų be jokio rišančio skiedinio, o dažną namą čia galima pamatyti dengtą akmenimis. Kalnų dviračio nuoma valandai 15 eurų. Matyti Leponto Alpių kalnų viršūnės. Nuriedėjusios uolos šonas panaudotas kaip garažo siena. Artėjame prie Frodo krioklio, esančio už kelių kilometrų nuo Sononijo kaimelio. Krioklio aukštis 70 metrų. Eiti prie jo tenka labai atsargiai, nes į viršų vedantis takelis labai siauras, o kartais tenka tiesiog lipti per akmenis. Bet vaizdai, kuriuos pamatai, viską atperka. Šitaip tenka šaldyti numuštą pirštą. Paliekame vaizdingą Verzaską slėnį ir artėjame prie Lokarno. Lokarnas išsidėstęs prie Madžiorės ežero ir randasi žemiausiai Šveicarijoje, tik 205 metrai virš jūros lygio. Turistus įsvilioja Viduržemio jūros regiono augalais, palmėmis, oleandrais, apelsinmedžiais ir nepakartojamu Madžiorės ežeru. Ežero krantinėje rūpestingai prižiūrimas alpinariumas su įvairiausių rūšių kaktusais.
šalimais šimtamečiai milžiniški platanai. Lauke šilta ir bulvės taip ilsisi ant tako pavėsyje. Funikulieriumi pasikėlėme į vienos iš lankytinų vietų – Madona del Sasso vienuolyno, kur pagal pasakojimus apsireiškė švenčiausioji mergelė Marija. Iš čia keltuvu keliamės iki stoties Kardadą, kuri randasi 1 kilometro 340 metrų aukštyje. Po to jau lynų keliu kylame aukščiau į 1 kilometro 671 metrų aukštį iki stoties Cimetta. Keliantis palaipsniui atsiveria puikūs vaizdai į Locarno miestą, Maggiore ežerą ir Leponto Alpes. Kalno viršuje įrengta apžvalgos aikštelė, nuo kurios galima pasigėrėti unikalių panoraminių vaizdų, apimančių Materhorną vakaruose ir Ligurijos Alpės pietuose. Be to, iš čia vienu metu atsiveria vaizdas į pačią žemiausią ir pačią aukščiausią vietą Šveicarijoje, atitinkamai Maggiore ežerą ir Monterozo kalnų masyvą. Cimetta kalno apylinkės lankomos ir žiemą. Čia veikia kalnų slidinėjimo trasos, viena jų dabar kaip tik ir einame. Nuo kalno gerai matosi ir aplinkiniai miesteliai – Tenija, Gordevijo, Maggia, Avenio, Montebrė.
dienos išvykos grįžtame į Lokarną. Vėl pasinaudojame keltuvu ir leisdamėsi žemyn, dar kartą iš viršaus apžiūrime miestą. Čia jau Lugano. Tai kurortinis miestas, kuriame su priemiesčiais gyvena apie 190 000 gyventojų. Jame daug viešbučių, motelių, turizmo bei sporto renginių, todėl jis dar vadinamas senojo pasaulio Rio de Janeiro. Esame Lugano miesto kultūros centre, kuriame yra meno muziejus, koncertų salė ir teatras. Tai simboliniai 18 amžiaus geležiniai miesto vartai senojoje prieplaukoje. Jie randasi pačiame miesto centre, miestiečių ir turistų mėgiamame Čiani parke. Kitoje ežero pusėje matyti San Salvatore kalnas. Parke pasodinta daug įvairių rūšių medžių. Pavyzdžiui, pagodos medis, kurį dabar matome, auga Kinijoje ir Korėjoje. Šis termometras barometras sumontuotas prieš 100 metų. Oro temperatūra lauke + 30 laipsnių. Sokratui čia taip kad karšta. Važiuodami Lugano ežero pakrantę, sustojame gražiame miestelyje Ponte Tresa ir toliau vykstame link Kaslano, kur yra šokolado muziejus. Alprozė šokolado fabrike esančiame muziejuje galima pamatyti visus etapus, kaip perdirbamos kakavos pupelės virsta visame pasaulyje mėgstamų gardumynų. Lankomiausia ir žinomiausia vieta Lugane – San Salvatore kalnas, iš kurio atsiveria panorama į miestą ir jį supančius kalnus. Kalno aukštis 912 metrų ir jį kelia funikulierius. Kilometro 600 metrų ilgio linija dėl skirtingų kalno šlaitų padalinta į 2 dalis, todėl nuvykus dalį kelio tenka persėsti. Čia parodytos geriausios panoramos apžvalgos vietos. Apačioje matyti tiltas ir vingiuoja kelias vedantis į Italiją, kuriuo rytoj važiuosime. Tilto ilgis 817 metrų,
Jis veikia jau nuo XIX amžiaus pabaigos. Kalno viršuje stovi 300 metų senumo San Salvatore bažnyčia ir muziejus. Nuo apžvalgos aikštelės virš bažnyčios stogo atsiveria vaizdinga panorama į Lugano ežerą, kalnus, aplink esančius miestus ir mažus miestelius. Išvažiavę iš Lugano, nakvyniai apsistojome kempinge Tresiana prie Tresos upės. Kitoje upės pusėje jau Italija. Siena eina per upės vidurį. Šia pakeliama užtvanka priklausomai nuo meteorologinių sąlygų reguliuojamas upės vandens lygis. Atsisveikiname su Šveicarija ir atvykome į Leko miestą, Lombardijos regione Italijoje. Miestas randasi prie Como ežero, apie kurio grožį jau yra tekę girdėti. Jo, čia Švento Mikalojaus bažnyčia. Paminklas gamtininkui ir politikui Mario Čermenati, palikusiam didelį paveldą Leko miestui. Dievo motinos pergalės bažnyčia, skirta atminti žuvusiems per Antrąjį pasaulinį karą. Šiandien nutarėme paplaukioti laivu po Como ežerą, aplankyti pakrantėje esančius miestelius ir pasigrožėti mūsų supančiais vaizdais. Ežeras laikomas vienu gražiausių gamtos stebuklų ir tapo viena mėgstamiausių Italijos ir užsienio turistų lankymo vieta. Ne veltui jis dar vadinamas Šiaurės Italijos perlu.
Dabar plaukėme iki miestelio Beladžio. Maždaug kas 15 minučių laivas sustoja pakrantės miesteliuose, išleisdamas ir priimdamas vietos gyventojus bei turistus. Prestižas yra turėti nuosavybę Komo ežero pakrantėje. Šią vietovę pasirinko daugelis įžymybių, kurie yra prabangių vilų savininkai. Tai Madonna, Džordžas Klūnis, Silvestris Stallone, Ronaldinho, Džonas Kerry, Richardas Bransonas ir kiti. Kalnuose matyti 16 amžiuje pastatyta Švento Martyno bažnytėlė. Štai ir Beladžio. Tai miestas, kurio turtinga istorija siekia 225 metus prieš mūsų erą. Jame gyveno tokie garsūs žmonės kaip Listas, Stendalis, Floberas, Austrijos imperatorius Pranciškus I ir kiti. Dėl ypatingai palankios aplinkos čia veikia Rockefellerio fondo įsteigtas ir jo valdomas tarptautinių konferencijų centras, kur atvyksta gyventi mokslininkai iš viso pasaulio. Šalia fontano su kolona, kurios viršuje Šventos Marijos skulptūra su kūdikiu ant rankų, stovi Šventojo Jokūbo bazilika, pastatyta 12 amžiuje. Viduje bazilika daug įdomesnė. Jos interjeras buvo ne kartą keičiamas. Sėdame į keltą ir keliamės į kitame ežero krante esantį miestelį Vareną. Pavadinimas beveik kaip mūsų Varėna. Tai mažas ir jaukus, labai turistų mėgiamas kurortinis miestelis, įkurtas 769 metais. Čia viskas dvelkė senovė. Kadaise tai buvo mažas žvejų kaimelis ir jis iki šiol išlaikė savo autentiškumą. 13 amžiaus San Džordžio bažnyčia, stovinti to paties pavadinimo aikštėje. Toks vaizdas atsiveria nuo vienos iš pakrantėje stovinčių vilų terasos. Vienoje iš lauko kavinių sustojame suvalgyti itališkos picos. Link prieplaukos virš vandens veda vaizdingas pėsčiųjų takas.
Vėl sėdame į laivą. Akį traukia prabangios vilos su sodais ir puikiomis terasomis. Jos čia buvo statomas dar romėnų laikais. Komo ežeras randasi Įduboje tarp kalnų. Jo ilgis 46 km, gylis siekia iki 410 metrų. Tai giliausias ežeras Italijoje. Štai jau matyti Leko ir Švento Mikalojaus bazilikos bokštas. Pravažiavę Bergamą, Garlatę bei Dizijo ežerius atsidūrėme Alpių priekalnėse. Sustojame papietauti nedideliame kurortiniame miestelyje Ponte di Legno. Tolumoje matyti Švento Martyno bažnyčios bokštas. Miestelėje daugybė viešbučių, kurie veikia ištisus metus, bet daugiausiai jų orientuoti į žiemos sporto mėgėjus. Tai matyti ir iš keltuvų, kurie kelia vos ne iš miestelio vidurio. Atėjome prie šunų parko. Tai specialus parkas, įrengtas, kad šunys nenuobodžiautų, kol šeimininkai poilsiauja. Važiuojame gilyn į centrinę Alpių dalį. Kelias veda aukštyn ir darosi vis siauresnis. Važiuodami sutinkame daug motociklininkų ir dviratininkų. Ši vietovė vadinasi Pietro Rosa, arba pažodžiui išvertus raudonas akmuo. Apačioje matyti Peco miestelis.
pasiekėme Gavijos perėją. Daugeliui važiuojančių tai sustojimo vieta, kur galima atsikvėpti ir pasigrožėti kalnų vaizdais. Šis 7 metrų gylio ežerėlis taip pat turi pavadinimą – Baltasis ežeras. Pamačius tuos nuostabius vaizdus, snieguotas viršūnės, supranti, kodėl kalnai taip traukia žmonės. Šiuolaikinio italų menininko Bertarelio kūrinys Vetės Madona, skirta apsaugoti dviratininkus nuo nelaimingų atsitikimų. Čia nurodyti atstumai nuo perėjos iki artimiausių viršukalnių. Alpių bažnytėlė pakelėje taip ir vadinasi Chiesetta Alpina. Bronzinis erelis kylantis iš granito, tai paminklas šio rajono gyventojams žuvusiems Pirmajame pasauliniame kare, atidengtas 1927 metais. Važiuodami toliau pasiekėme vieną labiausiai žinomų serpantinų Europos Alpėse – Stelvio perėją. Tai trečias pagal aukštumą kelias Europoje. Jo viršūnė yra 2 km 760 metrų aukštyje virš jūros lygio. Zigzago formos kelias labiausiai žinomas dėl nesuskaičiuojamos gausos 180 laipsnių posūkių, kur reikia sulėtėti iki labai nedidelio greičio. Be to vietomis jis labai siauras ir turi sugebėti saugiai prasilenkti su kitomis transporto priemonėmis. Tam suformuotos net specialios kišenės. Pernakvoti apsistojame Stelvio nacionalinėme parke, Pietų Tirolyje, kaimelyje Trafoi, kuris randasi kalnuose 1600 metrų aukštyje.
Trafoj kaimelis, matyti Šventos Marijos bažnytėlė. XIII amžiaus Montekjaro pilies liekanos šalia Prato Stelvio miestelio. Priekyje matyti XIII amžiaus Burgusijos pilis, kuri šiuo metu restauruojama, o toliau kairėje veikianti VIII amžiaus Šventos Marijos kalno abatija. Atsisveikiname su Italija ir jau važiuojame per Austrijos Alpes. Esame netoli Innsbruko, jį nebeužsuksime, nes esame lankęsi anksčiau. Vokietijoje nakvojame nedideliame Aitracho miestelėje Bavarijoje, o Lenkijoje Olesnicoje, žemutinėje Silezijoje, netoli Vokietijos sienos.